Na pagaliau ir išaušo pagrindinė diena, dėl kurios aš čia atsibeldžiu per pusę planetos. O kas pradedat žiūrėti tik šitą video, tai siūlyčiau pažiūrėti prieš tai kitas dalis, kurios buvo tikrai labai įdomios. To jau kolega atvažiuos ir leisimės į nuotykį. Belsimės kalnais ir kloniais, pas prieš istorinės pabaisas, duosimės skudurus jo. Likite kartu, spaudžiam like ir lekiam. Keletą dienų buvo plus 24. Sninga. 0 laipsnių laukia. Geras. Welcome to Canada. Pirma stotelė, truputį prasimankštinsim, kojytės sustingusias. Vat išvažiavome jau iš Albertos provincijos ir kirtom į British Columbiją. Pažiūrėkit jau, nebėra nei Pūgos, nei Sibiro vaizdų, nieko. O viskas pasikeitė va šitaip va. Per keletą minučių, iš balta į žalią viskas. Jau pasikeitė ir netgi laiko juosta 1 valandą. Nu, o keliaujam. Smagu. O žiūrėkit čia koks ženklas. Barškuolą gali kirsti subinę. Eik tu peklo. Čia reikia žiūrėti po kojam, kur eit. Griausmas tu. Sustoja žmogus vienas aikštelė irgi. Tu jums parodys kokį aparatą. Papa, pasikėlė. Žmogus varo kempint.
Coca-Cola šaldytuvas. Dizeliuką. We're all loving what you're Gerai doing, atrodo. so good on you. You should stop with a little bucket and say tips, please. Everybody is throwing some, dollar bills. Neiškas čia man šiknaus nieks. Meškos netradau, bet atradau kai ką. Meškutės tortas. Dar visai šviežias iš tikrųjų. Su uogytėm matau, sėklytėm kažkokiom. Gal aš jau eisiu. Pagaliau, dasibeldėm iki pabaisų gimtinės. Va, mažas kaimukas. Tarp kanjonų, kalnų. Liloet vadinasi. Teka didžiulė Fraser upė. Numiksim. Viešbutukė. O jau rytoj iš pačio ryto vietinio kaimo alus. It is darker than Liloet, Wolverine. Oh, for the monsters. Yeah. Pagaliau, bičiuliai. Ši žvejybinė ekspedicija pasiekia kulminaciją pačią. O va čia va gyvena pabaisos prieš istorinės. Šita žuvis visiškai nieko nepasikeitė per 175 milijonus metų, kaip spėjama. Todėl vadinama prieš istorinė. O šita žuvis užauga tikrai įspūdingo dydžio. Autentiškiausi įrašai yra patvirtinti, spėkit. Nei daug, nei mažai. 6 metrai 10 centimetrų ir 630 kg. Ką? Pamėginsim. Likite kartu ir to jau pamažiūrėsim, pamatysim, kas čia dėsis. Norėjau priminti, pasakyti, kad čia yra Fraser River, Fraserio upė. Didžiulė upė, kuri įteka į ramųjį vandenyną ir yra įsispraudus tarp kalnų ir kanjonų. Teka daugybę milijonų metų. O šios upės gyliai tikrai įspūdingai. Piko metus, piko srovės metu, kaip ištirpsta sniegas nuo kalnų, nuo ledynų. Tam tikrose vietose upės gylis pasiekia 70 metrų. Įsivaizduojat? Koks tai gylis upės? Nežinau, kaip čia reikės susitvarkyti su ta pabaisa, kai tokia didžiulė srovė, bet parodysim pabaisom, ką reiškia Lietuva. Ne, Lithuanian Power. Koks masalas bus pagauti tą monstrą? Ant ko gaudysim? Kaip galvojat? Spėliokit.
Na, o masalas paprasčiausi sliekai. Looks tasty. Yeah, to a sturgeon at least. Yeah, I was. Snap a picture of that, okay? Laukiam, pažiūrėsim, kas nutiks toj. Deja, bet nėra viskas taip paprasta, kaip atrodo. Monstrai paprasčiausiai nekimba. Saka, sėsk, nes duos gazą. 8,1 litro. Aira, pagaliau! Gerai. Važiuojam! Nu, eik. Pasirodė. Start the timer. I want to see how long it's going to scrap. I know. Pasirodė. Maybe it's a tiny one. Oh, it's a baby. It's a baby. I touched him. At least it's a start. Yeah. See how- Oh, he's sharp. O, kokie ūsai. Baby, kas Tai fainolis. Are you ready? Yeah. Just gently put him in too. put them back in the water. Sveikas. Daryk. You had a leash on. Oh, really? Already, yeah. Lauksim tėčio ir mamos. Na va, atsidariau sąskaitą. Pagaliau. Nors nedickis, bet nauja rūšis į sąskaitą. Liuks. Lauksim rimtesnių egzempliorių. Pažiūrėsim, kas čia nutiks šiandien. Didesnį negu 5 pėdų, tai čia kažkur 1,5 metro jau nebegalima kelti laivą. Turėjau vandenį fotkintis, nes šito žuvis neturi groblų, kaulų vadinamų, kaip ryklys. Jeigu pakelsi visą svorį jo, imdamas už pilvą, galima pažeisti vidaus organus. Tai va tokias tokelis. Diena fantastiška, saulė išlinda gal. Pasidarė 17 laipsnių turbūt. Skrenda! Taip paprasta čia nėra, kaip atrodo internete viskas ir YouTube'ai, kad kimba žuvis vieną po kitos. Ne. Jau turbūt 2 valandas. Bandom kelis taškus, rodo daug žuvies iš tikrųjų ant echoloto. Bet nekimba rupūžis. Ką jums padaryti? Taigi esame Lilojet miestelėje, kaime, kaip jį pavadinti, toks nedidelis miestukas visai, kuriame gyvena vietiniai čiabuviai indėnai,
kuris randasi British Columbia provincijoje, Kanadoje. Ir tik vėliau čia atsikraustė nemažai baltųjų žmonių. O kodėl jie čia atsikraustė, kaip manot? Spėkit. Jie atsikraustė todėl, kad čia buvo atrasta tikro aukso. O kas nenori aukso? Visi nori. Aišku. Ir pradėjo žmonės plūsti į šitą kaimuką Liloet. Ir čia prasidėjo aukso karštinė. Varom auksą, kas žuvis nekimba, velniopės. Nors grįšim namo turtuoliais, va, taip va. Varom, kasim auksą. Tame miestuke yra 23 kupranugarių tiltas. Pasakysit, prie ko čia tie kupranugariai ir Kanada, ne? Vat. Pasakosim, kodėl. Todėl, kad arkliai tiesiog nebepakeldavo tokio krūvio. Būdavo ir maisto problemas, ir su geriamų vandeniu problemas. Tiesiog neatlaikydavo arkliai. Ir kažkoks protinguolis, protinguoliai keli, sugalvojo atvežti čia, į Kanadą, kupranugarių. Vat. Medžiai plaukia, rastai didžiuliai. Kokių 10 metrų rastai plaukia. Geras. Vat, ir sugalvoja čia atvežti kupranugarius. Ir būtent 23. Nes pagalvoja, kad kupranugariams ką? Jiems retai reikia gerti, retai valgyti. Tai kažkaip atgabens. Kartą į mėnesį ar kartą į 2 savaitės. To viso, ko jiems reikia. Ir davai, atitempė tos kupranugarius. Ir kaip galvojat, kaip jiems sekėsi? Sekėsi labai blogai. Pirmas dalykas, tai kupranugaris taip pat mato gerai 108 laipsnių ir labai spardas į visas pusės. Tai praspardė gerai tų vietinių. Vietiniams tai visiškai nepatiko. Aišku, suvalgė keletą. Bet dar labai didelė problema buvo kupranugarių pėdos, tai yra minkštas. O čia yra visur kalnai ir uolienos. Taigi pradėjo kraujuoti kupranugarių pėdos, visas gavos infekcijos, pradėjo gaišti tie kupranugariai, o krūvis didžiulis. Na ir ką? Vienas po kito, taip vienas po kito ir nebeliko tų kupranugarių. O tuo metu atrado didžiulius kiekius aukso. Kur? Sako, reikia ieškoti raudono molio. Ten įmanoma rasti. Klondaike. Taip, vat būtent. Ir visas šitas šurmulys, visas tas reikalas persikėlė į Klondaiką. Vat ir šitas kaimelis apmirė, bet iki jo nutėsė geležinkelį. Tokia spalva turi būti, sako. Vėl pastatė tiems kupranugariams vietiniai kaip kažkokį įvertinimą ar, nežinau, atminimui, tą 23 kupranugarių tiltą. Vat. Ir mes, aišku, pabandysim prisikasti čia tą auksą. Einam skalauti. Gal surasim auksą. And if there's any nuggets, they'll be in there. Jeigu didelį gabalai, reiškia matysis iš karto čia. Probably unlikely. Tuoj būsim milijonieriai, bičiuliai. Va taip mokė su viena ranka. Kadangi auksas yra
sunkesnis už uolienas, tai jis visada pačioj lieka. Klausiau gido vietinio, ar tikrai dar kasa tą auksą. Taip, sakė, ir iki šiol dar kasa čia tą auksą. Va, tokias takelės. Truputis istorijas. Va, kolegai kirta žuvelioką. Turbūt nedidelis. Pabėga. Tai trofėjų šaudysim ir dar auksą maišus parsivešim. O tai tavo atostogas. Žmonas nenori išleisti žvejų žvejot važiuot. Nu, su auksu grįžčiau pilnom kišenėm. Kaip neišleisti tokią žvejybą, ne? Žmonas, ar žiūrit? Na, štai ir yra. Čia mažiukas gabaliukas, tikra aukso. Na, o čia gido rezultatai. Net pats negalėjo patikėti, kokią dydžio gabalą rado. Holy crap, man. Dude, it was like in here and I'm like, no way. That is crazy. Tuoj baigsis valas. O, normaliai. Hey! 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 Maybe it's big nose. You wanted it. You asked for it. Jesus Christ! Yeah, very like rounded nose, like a thing. Might want to back up. Engine. How many times you already got? 4, 5?
Gerai, kitą tu trauksiu. Yes! Tikslas pasiektas, bičiuliai. Target achieved. Fidleris. I love lettuce. Maitino kopūstais. Slieku, sako, jie mėgsta labai kopūstus. O ar žinot, kas daugiausiai uždirbo iš visos tos aukso karštinės? Na, kas? Uždirba daugiausiai tie žmonės, kurie pardavinėjo kastuvus, vežimėlius, kapukus visokius, plaktukus. Va tie va uždirba daugiausiai ir tapo milijonieriais iš tikrųjų. Skubam, yra dar žuvis, bičiuliai. Nu, Mariukau, davai, važiuojam. Блин, kaip jis įtraukė. Traukia, o dar ir kaip. Tiesiog. O, Marijonas! Come on! Come on! Next! Next in line. Next in line! Switch. Come on, next! Get your charger on! Tired. Get your charger on, Brayden! Oh boy. Nu, Mindaugėlį, važiuojam dabar. Važiuojam, jis jau pavargintas neblogai. Važiuojam. Žiūrėk, gal dar ir man eilė ateis. Gal ir ateis, jeigu čia koks 8-9 filmų. Velnias žino. Varžovas olele, Šiaurės Amerikos. Didžiausia žuvis. Gėlavandenė. Ir antrą pasaulyje. Po belugas. Jau, man atrodo, tuoj pamatysim. Pabaisa šitą. Nagi. Come on! Right here.
Po valtį. Po valtį. It's not done anymore. Na. Holy, that's another good one. Come on, yeah. The green leaves, the three leaf, don't touch it. Or you'll have a rash. Nenori pasiduoti. Pumpuokti tik tai. Nu, galiu biškai šį palaužti. Palaimėsi. Bet kaip gražiai šoka, gaila nepavyko nufilmuoti. Nieko. Tokią žvakę skėlė. Tai gera. Oho. Oho. Turi sveikatos rūpūdžius šitie. Tai jo. Stipri žuvis. Varo. Bring that line at me. Nu. Opa. O, koksai gražuolis. Va, koksai. Prieš istorinis monstras. Dar vienas į sąskaitą. Va, koks gražuolis. Va. Gražuolė žuvytė. Absoliučiai. Beauty. Yeah, beautiful fish, yeah. Yeah. Mažiukai jie pjauna labai aštrus. Iš tikrųjų. There. Nu, paleisim. Perfekto. Paskutinės minutės šitam rojuje. Bet ką aš galiu pasakyti? Misija įvykdyta. Ne veltui čia tarabanėjausi 1000 kilometrų. Žiūrėkit, ką aš turiu, bičiuliai. Tikras auksas. Tikras. Nežinau, geresnį suvenyrą turbūt negalėjau gauti iš šitokios kelionės. Kam patiko visą šitą mano ekspediciją žvejybinę, spausit like. Kas neužsiprenumeravę, tą padarykit. Nes mes jau pradėsim planuoti naują žvejybinę kelionę, kuri bus neba ką mažiau smagi. Na, aš kaip visada sakau, nei žvyno, nei uodegos.